Cibet, lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangūs žiūrovai. Rokas Pakėnas, Linas Kleiza, Rytis Vyšniauskas ir laida Pick and Rollas. Iškart šokam prie reikalo. Linai, Žalgiris, dvigubą savaitę Eurolygoj. 79 minutės iš 80 galimų pirmavo prieš Olimpiją ir Virtusą. Sakėm, viena pergalė būtų gerai, bet susirinko dvi. Nors nėra Kinono, net Evanso. Ką pasako apie dabartinį Žalgirį? Tai kaip ir minėjau, kalbėjom praeitoje laidoje, jokai sakiau, kad laimės dvi, laimėjo dvi, kad gali ištraukti bet ką iš NKL ar tą, tai... Krapiko 5-3-taškai. Krapiko 5-3-taškai, bet esmė, kad turbūt didžiausią kreditą turi duoti vis tiek treneriui. Nu, matom, ką Kazys išdarinėja, pakol kas tai yra įspūdinga, Žalgiris ne biškio nesulėtėjo, gal tik tai toks... neprognozuojamas daugiau pasidarė, kas matėm, Brasdeikė sužaidė vienas varžybas, Šmitas ištraukė Kozeris su Heisu kitas, ta prasme, bet gynyba liko tą pati, tai turi topinę, vieną iš topinę Eurolygos gynybų ir tas daro didelį skirtumą, tai ir daugiau ten niekas nepasikeitė, atrodo net Bent šitas porą varžybų, tai net nepanašu, kad jiem truko Evansą. Tai, nu, netikėta ir įspūdinga, žiūrėt, čia nieko negali pridurti. Mhm. Nu, buvo tų kai, momentų atako, kai jau stringa ir nėra kam pasimti. Anksčiau pasimdavo Evansas tą metimą dažniausiai. Bet tai visada būdavo pas jas tų, kada stringa ir viską. Nu, tai pasiėmė Ulanovas, kada reikėjo pasimti. Tai, nu, stiek... tas žaidimas, nematau, kad kažkuo daug pasikeitė, realiai, tik kažkas daugiau kito su kamuliu žaidė, matėm, kiek pirmas, ir prieš tai Brasdeikis praėjo su kamuliu žaisti ir kur, tai, nu, įspūdinga. Tikrai nedaug kas turbūt tikėjosi, kad 2-0, bet matėm visiškai sužlugusi Milaną, kur ten per pirmą pusę ir tą jokių šansų nebuvo, Žalgiris griebė už dantų, tas jų polimas, pasimetimas ir toks bedantis, matom, kiek jiem trūksta ir panašu, kad po kol kas jie tikrai tų atsakymų neranda ir įdomu, ar jie ras tuos atsakymus, kad ir Pangosas grįž, bet jau nežaidęs neformą ir dar po NBA nežaidimo. Tai... Buvo gandas apie Kemba Walkerį, bet paneigė. Ten buvo pletkas paleitas. Kemba Walkeris jau, bet manau labai rizikingas pasirašymas. Kelių neturi. Bet jis pats pasakė, kad kabinsis toliau už NBA. Bet jis skoreris. Jis grynas skoreris. Milanas... Nu, gal reikia skorerio? Nežinau, ko Milanui reikia žiūrint. Jiem reikia žaidėjo, jiem reikia, kas viską apjungtų. Reikia, kad... Manau, labai gerai jų buvęs žaidėjas Malcolmas Delaney Twitter'yje parašė tas rungtynės žiūrėdamas, sako, kad sunku žiūrėti Milaną, nes nėra žaidėjų, kurie kūrė kitiems ir nėra žaidėjų, kurie kūrė savo. Tiesiog gaunas taip, kad žaidžia tuščią polimą labai ir Mesina po rungtynių, sako, eisiu namo laimingas, nes Stefano Tonu tas geras rungtynės žaidėjas. Jeigu čia ironija, jeigu tiek tai reikia iki laimės žmogų šiam gyvenime, tai gerai. Ne, nu tai aišku, kas ten gali kurti, pažiūrėjus. Billy Baronas. Nu, Shieldsas galėdavo kurti savo. Ta prasme, taškų ta būdavo. Ir tas, viskas tuo ir pasibaigė daugiau. Holas atrodo tragiškai. Tik Baronas. Baronas gali kurti savo su tais metimais ir tas gaunasi, visi bando, nu, tai Melis nėra ta žaidėjas, jis yra priklausomas nuo žaidėjo, jis žaidžia ten gerai, pasiaukodamas tą gynybą, viską, bet pats polime nieko negali kurti ir nekurs. Vuką Barojam irgi stebuklų nepridėjo. Niekas nepridėjo, įdomas irgi, tai, nu, tai ir matom, ant kiek ta komanda sunkiai žaidžia ir ant kiek jie dabar patys nežino net ką daryti ir tas pats Brandon Davisas ir visi ir toks lengvai išskaitoma labai komanda. Jei turi gerą gynybą, jos gali labai stipriai ir gerai smaukti. Jo, aš ryšant su tuo, ką tu pasakė apie Milaną, gal daugiau net fokusą dėčiau ant pirmų rungtynių Bolonijai, nes Bolonija šiuo metu atrodo rimtesnė komanda su tokiu Teodosičium atsigavusiu. Ir jie atėjo su patrių pergalių šeilės prieš Žalgirį. Ten galbūt, sakyčiau, buvo tokios įdomesnės rungtynės, nes Milane gavosi daug kančios, paskui ir pat Žalgiris nustojo žaisti ir pribridom iki to, kad reikėjo vėl Ulanovo kosminio metimo prieš Heinzą tritaškio, kad jau ramiai užsidaryt, bet Bolonijoje, kas man labai patiko, tai jeigu paimsim Žalgirį sezono pradžioje,
kai tik būdavo išvyka, koks Belgradas, pavyzdžiui, Partizanas, pralaimi pradžią, minus 8, timeoutas, tada eini tvarkytis reikalų, bet tau reikia lipti. Dabar Žalgiris pats pradžią pasidaro, 16-6 Bolonijai, Virtusas iš baudos aikštelės su savo metimus prameta, Žalgiris su gera energija startuoja, agresyviai, antri šansai, Heizas renka kamuolius, taip toliau, Brazdeikio du prasiveržimai, tu turi plus 10 ir tada jau visas rungtynės Virtusas tave turi gaudyti. Buvo beveik pasigavęs, buvo jau lygų. Jo, buvo išsiveržę į vienu tašku ten jie, bet esmė ta, kad matėsi, kad Virtusas žaidžia tiek, kiek žaidžia Teodosičius. Jo. Teodosičius negali šiais laikais žaisti ten 30 minučių ir panašiai. Matėm po vieno epizodo, jis jau dusdamas bėga į gynybą. Ir ketvirto kėlinio pradžia, manau, buvo labai svarbi, kai Teodosičiui reikėjo palsėti. Virtusas vėl polime nieko nepadaro. Ir Žalgiris tada, vat Kazys, išsitraukė Isaiah Taylorą. Naujas žaidėjas komandoje, niekas nežino, kaip žais, niekas nežino, ko iš jo tikėtis, jis daro porą prasiveržimų su kontaktu, išsibaigė, išprovokuoja pražangą ir ketvirto kėlinio pradžioje Tayloras padaro Žalgiriui vėl plus 5. Ir tokiose klampiose kapotinėse, manau, kad plus 5 ketvirtam kėlinį vis tiek yra apčiuopiamas pranašumas. Ir čia turbūt Kazio Maksvyčio pasimato tas kaip trenerio komandos pajutimas geras. Geras niukas. Kuriuos žaidėjus kada reik leis. Tayloras Bolonijai žaidžia visą ketvirtą kėlinį. Milanė sėdi, nes tu matai, kad prieš tą jūs vičiolą jam ten sunkiai sekasi. Jisai sėdi. Bolonijai žaidžia. Nu, tiesiog. Ir tai yra nauji žaidėjai, kurie ką tik atėjo į komandą. Arba, tarkim, Birutis prieš Fenerį žaidžia puikiai, jo. O prieš Milaną jau Heisas sužaidžia. Prieš Bolonija, tu žinai, kad ten aukšta, didelė, stipri komanda, ten Birutis tau skirtumo nedarys, bet labai gerai Žalgiris, manau, kontroliavo Šengėlį, kuris iš šį sezoną yra prapuolęs, bet esmė, kad jie bando per jį žais pausti, ateina iš silpnos pusės dvigubinimas, jis ne pernelyg gerai nusimetinėja tos kamuolius ir daug tokių buvo gerų protingų sprendimų. Tai čia reikėtų pagirti Rūlę Šmitą, nes karjeros rungtynės rūdė prieš Balonį ir jisai valgė tiek Mykį, tiek Šengelyje ir Trajakus įsegė ir po krepšiu atkovoti kamuoliai polyme. Jis ir lemiamus taškus pelnė Haketą užpaustinės ir padėjo tašką. Jo, kur tas lopas ir tritaškis buvo svarbus iš pikiam popo. Šiaip Žalgiris pagal gynybos reitingą Eurolygos visilus puslapis šiandien parašė tekstulį, yra ketvirtas Eurolygui, o pagal praleidžiamus taškus per vieną ataką yra penktas. Bayernas, Olimpija, Realas ir Barcelona tik aukščiau. Keista, kad Olimpiakosas nėra aukščiau, nes aš kaip įsivaizduoju tarp topinių Eurolygos besiginančių komandų. Bet tu sutinki, kad gynyba dabar deda pamatą Žalgirį kol kas į pergalės. Tai tik gynyba ir kova, tai aišku, kad kas daugiau, tu pasižiūrė, kad jie žaidžia daug minučių, starto penkete, dabar Dimša yra įžaidėjęs, tai neįmanoma, kad šita komanda laimės ten per kažkokį tai labai gražų puolimą, nors būna tu atkarpų, kai jie pasidalina kamuoliu, sužaidžia visai gražiai, bet aišku, kad netame yra jų stiprybės, tai nėra pati talentingiausia komanda ir nebus. Net jeigu Isaiah Tayloras pradės ten žais šiek tiek daugiau minučių ir geresnių minučių, tai faktas, šiandien skaičiai rodo, tai pasim puolimo reitingą. Ten jie bus vidutiniai labai, žemiau vidurkio, o asistų ir klaidų santykis tai turbūt blogiausias visoje lygoje. Arba tarp blogiausių trijų kokių ten, bet asvelis labai prastai dar. Matom, kad yra antri šansai, kiek išprovokuotų pražangų, kiek jie nuo baudų linijos susirinka taškų. Tai tas ir yra. Ja, bet visiems duotas pasitikėjimas, visi nebijo mest, visi, žinai, tas čia turi trenerį kreditą duoti, kuris Žalgirio žaidėjas bijo mest. Ne, ta prasme, tritaškė ar kažką, matom, kaip Šmitas vienas varžybas, apskritai visi tą turi iš tų padėčių drąsiai mest, visi lipa ant lentos, kuriasi tos antrus šansus, tai tas matosi, niekam netrūksta pasitikėjimo. Jo, jeigu tokį pasitikėjimą Milano vyrai turėtų, tai... Ne, Milanas iškart matėsi, jie nežinojo, ką daryti, bijojo, nežinojo, per kur aš žinau, tą jausmą aš esu buvęs, kai yra žaidžiau Milanė, kai niekas neina realiai, tai ir atrodo ta komanda taip, kaip jie atrodo. Atrodo, kad kažką ir gali žaisti, negali, bet realiai tu nesi varžybas. Kaip tau Milošas? Parašys sveikinimą, žinutė, pamačius gerų pasirodymų savo būsim komandos draugui. Pajudėjo, kaip reikia, ne? Milošas juda stipriai. Alpo tenai ant soliuko, nes kiekvieną pigenrolą teko jam žais būnant aikštelį. Daug teko krūvio, nors jis žaidė gal 24 minutės, ne tiek daug, bet šių fantastika, kad 12 asistų, kai visa Žalgiris, 11. Sakau, kas vienas iš tų geriausių asistų dalintų ir gražiausių asistai pasiturbūt. Tai, kaip ir tu dar sakėjai savaitę prieš. Ne, skaito tą žaidimą. Ir ta, Milošas rado antrą jaunystę. O Linai vis kartuojam, kad treneris nuopelnai Kaziui. Ir dabar tokia visai įdomi temelė. Kiek realu, kad jisai metų trenerių Eurolygos gali tapti. Ir ką matai pagrindiniais konkurentais, kas kovoja dėl šitą titulą?
Tai klausimas, ta prasme, kas laimės, kas bus pirmi Eurolygoje turbūt, bet tų konkurentų yra, bet Kazys, nu, tikrai stebina visus, Žalgiris stebina visus, dar nemažai sezono liko, tai manau viskas spręsės, kaip užsibaigs sezonas, kurioje vietoje liks, ar išeis į play-offus, ar ne, bet tai tikrai yra pretendentas čia. Mes daug kalbam apie Žalgirio pasirašymus visus, bet turbūt geriausias pasirašymas Žalgirio buvo Kazys Maksvytis. Mes pakalbėjęs apsiverčia, nes mes dar su tavim šnekėjom prieš sezoną startą, nu, ir tavo aplinkoje, ir mano aplinkoje buvo bejojančio, kad jis išbus iki kalėdų. Ne, tai daug buvo bejojančio, ne, tai aišku daug, bet nu, tas ir yra normalu, kai tu atėjai iš ten, pralaimėjai LKL, prapylėjai vasarą su rinktinę. Tai čia buvo klausimas, ar išlaikysi tą karštą kėdę ir kaip Žalgiris pradės startuos ir kaip jie žais, bet tai va, tas ir yra, kad aikštelė įrodė viską. Tai kai tu tą įrodai, matom, kiek padarė pažangą kaip ir treneris, tai plus, nepamirškim, kad tai turbūt yra pigiausias Eurolygos treneris. Greičiausiai, kad jo, aš nežinau, Izraelis Gonzalesas, TG Parkeris irgi. Nu, tai gal su TG Parkeriu, bet Žalgiris čia tikrai turėtų jam, nu, susimastyti, kaip toliau išlaikyti ir viską, nes, nu, auksinis pasirašymas. Bet jisai laimėjo du kartus šį sezoną prieš Mesiną, du kartus prieš Skariolą, nu, Mesiną, kokius du lemus uždirba tikriausiai Milane. Prieš Mesiną daug kas du kartus laimė šį sezoną. Skariolą irgi tikriausiai. Izraelis Gonzalesas irgi du kartus laimėjo. Bet turbūt didžiausias išbandymas, nu, sunku dar spręsti po dviejų varžybų, bet kai tu prarandi komandos lyderį ir neprarandi nei savo žaidime, nieko tau netrūksta nuo to, nu tai čia jau klausimų beveik ir nelieka, kam tie laurai turi eiti. O kaip tu galvoji, ką tu matai konkurentus, ar pats matai juk Maksytį kaip pretendentą į Coach VR ir ką galvotum, su ko jis dabar konkuruoja? Aišku, dar liko didžiulė dalis sezono ir visas gali keistis, bet iš dabartinių perspektyvų žiūrint. Šiandien matau, bet aš labai nevažiuoju hypo traukinį, nes po 17 turų Peniroje atrodo metų treneris, po dvigubos Eurolygos savaitės Kazys metų treneris. Žiūrėk, kad tik šią savaitę Duško Ivanovičius netaptų metų treneriu. Tai, aš jį turiu šiaip. Nu tai žiūrėk, dabar rungtynės, ne, Kaune, Žalgiris, Zvezda. Jeigu Zvezda nugali Žalgirį Kaune, turi po lygiai. Ir tada tu jau pradėjai galvoti, nu, tai gal Duško čia metų treneris. Ir Duško per 13 maršų būtų laimėjęs 10. Tokia, ir atėjo ne savo komandą. Tai nebuvo jam sukomplektuota komanda. Tai labai čia sunki diskusija, manau, yra šitoje sezono stadijoje. Aš galvoju, kad jeigu Kazys Maksvytis išveda Kauno Žalgirį atkrintamasis varžybas, tai tu ramiai gali jam duoti metų trenerio laurus, nes su kokiais resursais, su kokiu biudžetu ir kokiu ribotu talentu jisai tą nulipdė. Nu, nes Čiusas Mateo su Madrido Realu pirmavo Eurolygoje, kam tai daro įspūdį? Kaip iš trenerio pusės, kad jisai kažką ir labai... Ir ypač kaip mėsmaliai yra tokia lentelės. Jo. Jeigu būtų su atotrakiu, žinai, ten du pralaimėjimai kokie Realo. Tai vat aš dėl to ir nelabai noriu čia po 19 turų skirstyti metų trenerius, nes sakau, šią savaitę Zvezda žaidžia prie Žalgirį, turbūt kuri komanda laimės, tai tar turi metų trenerį po 20 turų. Po 20, jo. Tokia realybė Eurolygoje šiuo metu. Faktas, kad jeigu Žalgiris patenka į atkrintamąsias varžybas, tai yra didžiulis žygdarbis Kazio. Aš galbūt duočiau kreditus ir jam, ir organizacijai, nes vis tiek susikomplektuot komandą taip labai nestandartiškai, kuri iš akies, žiūrint ant popieriaus, iš pradžio atrodo, iš kur jie rinks taškus, kaip jie žais, tu matai penketus ten su Dimša, Butkevičiumi ir Ulanovu, bet mintis buvo visada ta, kad turi būti kovotojų komanda ir tas pasiteisina. Tai čia ir vasaros geri darbai, ir Kazio jau darbas, aišku, sezono metu. Tai viskas susideda, manau. Pastarąsias tris savaitės praktiškai lietuviška komanda renka pergalės, nes naujokai žaidžia mažai, Jeizas prisidės iš mitų daug, bet lietuviai žaidžia daug, daug ir lietuviškų penketų. Matėm penketą, kur visi kairė rankiai, penki žaidėjai mane tas nustebino, aš neprisimenu. Tokia, buvo toks penketas? Buvo vienu metu. Birutis, bet... Polonara, Ule, Lekavičius. Lekavičius, Brazdeikis, visi penki. Nes esi matęs tokį? Ne, negaliu prisiminti tokio. Pas Slovėnus būdavo pastovi daug kairė rankių, nežinai, su Dragičiais, bet kad penki aikštai. Matai, kažkokiu privalom tokiam dalykui gali apsukti varžovui galvą, kai visi penki kairę metą iš vis kitaip gynėsi prieš kairę rankį žaidėjai negu dešinę rankį. Nu, tai turbūt kairę rankį kaip ir bandai į dešinę visada stumti, nu, kad neleisti tą jo stiprią pusę. Tai visus ten tu, bet kaip matom, Ulanovas sėkmingai eina į kairę visą karjerą Eurolygoje. Kaip tavo Ulės metimas per Heinzą? Hardenas? Nu, kapitonas, step up kada reikia, tai... Fantastika. Šiaip
Heinzas yra... Su tą meškerę savo bumtrą įkėlė. Spinningau. Iš kuprinės, kambalį. Šiaip Heinzas yra gal, vienas, gal geriausiai besiginantis su laiku Eurolygos vos nekrepšininkas, ne daug kas labai taip akcentuoja, bet jisai daug prasileido šitam mačiam, nors žal geriau pasenė šiek tiek Heinzas. Jo, bet... Birutis per galvą 2 plus 1. Nu tai gerai, bet tai ką, ką Heinzas prieš 7 metus galėtų padaryti, jeigu per metrą nuo krepšio didesnis 16 cm žmogus turi šiuo atveju, tai jo, sunkiai. Arba Ulanovo tritaškio to atveju, tai ką jis ten blogai darė? Uždarinėjo kairę, kad neprasiverštų į kairę, nu gyvens, jeigu ūlė išsimeta po driblingo trajaką, tai... Čia... Ir Botkevičius metimas, nematant lanką, nu, tai ten tokį pataikyti trikšotą, tai irgi... Ir Tayloras dar sunku 2-1. Jo, ne, čia gal ta Heinz'a mažiausiai, čia gal reikia klibint dėl visų jų problemų. Tai aš nesu, kad jis prastiginės, bet jis pateko į daug epizodų, kurie buvo ryškiausi iš to. Ai, nu, čia... jeigu iš tos pusės pažiūrėjus, tai taip, jo. Apie naujogos, nors spėjai suprasti iš tokių dviejų marčių, ar per mažai jie žaidė? Čia apie Lanaro tikriausiai sunku kalbėti, jau visiškai buvo epizodinis vaidmuo, bet Tayloras turėjo savo atkarpų. Na, sunku dar kažką labai spręsti. Turėjo savo atkarpų prieš Virtusą daugiau nei prieš Milaną. Po Lanaro nei ten labai neturėjo tų atkarpų. Pakol kas sunkiai tą visą įeina, bet nu reikia duoti laiko. Čia negali spręsti po vienų varžybų, kai įmetė Tayloras, kad 10 taškų. Atrodo, čia viskas kitas varžybas kas. Tai dar reikia laiko, Žalgiris žaidė su tai žaidėjais, kur pasitikė ir kas eina. Tai, nu, ir rezultatas rodo, kad tai pasiteisino. Bet po biškį jos įtraukinės daugiau tą žaidimą. Bet greitis yra nenuginčiamas, pirmas žingsnis nenuginčiamas. Tai jo, tai gali užsibaigti. Tai šiaip geriai atsiliepimai iš Efeso, iš visko, tai nu, Žalgiris turės išspausti šio jau kaip pasirašyti, tai turės išnaudoti tą patį su Polonara kažkaip rasti, kaip jį atgaivinti ir kaip įtraukti tą žaidimą visą. Tai mes kalbam, kad jo, Italijos rinktiniai sužaidė, bet pastarųjų porą sezonų, tai su klaustukais. Man patiko Taylor'o nusimetimui antrą mačią. Aš jau buvau sudaręs įspūdį, kad jis labiau antras negu pirmas ir bus dar blagiau negu prie Evanso, bet jisai su keturiais asistais gal baigė, ne? Ir dar kokį sporą galėjo dar įsirinkti, kur nepataikė komandos draugai. Tai man šitas toks buvo pozityvas, nes pats taškų nesurinko. Buvo, bet žinai, kai Žalgiris, pavyzdžiui, ketvirtam kelny nustojo žaist ir prasidėjo problemos, pradėjo varžovai spaust, trys pražangos polime, tai nesimatė to žaidėjo, kuris ramybę kažkokį atstatytų su kamuliu, va to tokį žaidėjo. Ir tokiam momente pasitikėti Tayloru tikriausiai būtų buvo labai jau rizikinga. Tai tiek, nors sunkiai buvo ir su Lekavičiu. Lekavičiu buvo sunkiai, tai Dimšai dar sunkiai buvo. Ja. Bet nu, reikėjo, ten jau atėjo tokios minutės, kurias tiesiog reikėjo išgyventi. Ir, sakyčiau, esminė ataka ir momentas buvo net ne Ulanovo tas tritaškis prieš Kyle Heinz, o ta, kaip aš sakiau, pusantros valandos užtrukusi ataka. 4 rebaundai, kiek tenai? Gal daugiau net? 4 ar 5, ten atrodė, kad niekada nesibaigs tas puolimas. Gal 2 minutės Žalgiris buvo, taip, 2 grino žaidimo laiko minutės buvo prie Milano krepšio, kol Heizas įmetė iš po krepšio galiausiai taškus. Tai va, bet čia Žalgirio ir sezonas atkovoti. Būtent. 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 2 minučių trukmės atakos. Pergalės receptas. Šiaip tai už tą Milano Graider pagirti reikėtų Butkevičių gal ir kaip jisai sugebėjo prislapinti Billy Baroną. Tai Butkevičių už 17 iš 19 sužaistų Graivių reikia pagirti. Nu, bet mes kalbam pakeną atskirai, tai tam atskirai grinai Olimpijos mačia, jis Barona gerai. Jo, jo. Bet žiūrėk, bet Baronas vis tiek parodė, kad vieną akimirką ten koncentracijos nebus, handoffą gaus, išsimes, pataikys ir vat, realiai tokiais metimais ir sugražino Milano į rungtynės pabaigoj. Gerai, dar iš studijų mačo čia daug ką apkalbėti nebeliko, nebent Igi Brazdeikį. Igis Brazdeikis gerai sužaidė prieš Virtusą, prieš Milaną pradėjo 4 taškais, daugiau prametė likusius 8 metimus, bet skirtumas tas, kad jis gerus metimus atlieka, jie nekrenta ir nebėra tų lipimų med, nebėra koncentracijos klaidų gynybai. Jis patobulėjęs atrodo. Skirtumas yra tas, kad jis žaidžia su kamuoliu. Nu, bet gynybai be kamuolio, tu žaidėjas iki sekso lėčiau. Nu, tai gerai gynyba, bet polimo žaidėjui reikia gerai polime žaisti, kad tu galėtum gerai gynybai žaisti. Bet nėra Evanso. Jis turi kamuolį savo rankose žymiai daugiau nei jis turėjo. Žalgirį daug kas prasidėdo su Evansu ir užsibaigdavo su Evansu. Jis matom yra žaidėjas, kuriam reikia kamuolio rankose. Ir jis ten žaidžia tada viską ir pažiūrėkia, kiek prieš Virtusą jis to kamulio ateidavo ir ta žaidimas toks jau yra. Jam reikia driblingų, jam reikia pajusti.
Tai aš tai matau tik tą vieną didžiausią skirtumą atsitikus tam, jis turi žymiai daugiau kamulio savo rankose ir gali kažką kurti. Nes nėra ta žaidėjas spot up shooter ar laukti ten to savo progos, jam reikia tu pajusti ritmą, bandyti draskyti su savo prasiveržimais, su tais atšokimais, ką jis ten daro, bet turbūt tas ir yra didžiausias skirtumas, kad nu, atsilaisvino kamuolys biškį. Bet ir su to pajusti ritmu jis geriau skiriasi su kamuoliu, žinai, nebeužšaldo jį, netlieka skubotų metimų per greitų metimų. Bet tai čia yra normalu, kai... Jis geriau jaučiasi. Ko, nu, tai taip, kai tu turi kamuolį savo daugiau rankose, tu turėsi daugiau progų, tai tu neforsuoji dalykų. Tada atsiranda ramesnis žaidimas tau, tada žiūri, kaip nusimest, tada nemedžioji tų taškų, nes nelipi į medį, nebandai pramuš, kur, sakykim, nebūtinai reikia pramušinėti. Tada atsiranda ramybė žaidime ir nu, tada tas matosi, o kai ten tu... Iš tais visi reikalavo, kad tu įmestum taškų, bet tu kamulio daug nematai savo rankose ir tu bandai viską ant to, jau kai pagauni kamulį, kurto savo taškus. Tai čia tas, nu, ir tada to nusimetimo nežiūri ir tada tos ramybės tokios nėra dabar. Tai žinai, kad nu, vis tiek tu tą kamulį daugiau ar mažiau, tu tikrai turėsi daugiau nei iki Evansą žaidį. Tai aš čia tokį tik skirtumą matau su juo. Mesinas sakė pagrajus, kad Žalgiris užudė Eurolygos finalą ketvirto kalibro rungtynės. Bolonijoje turbūt taip, Milane galbūt 30 minučių. Finalo ketvirto kalibro. Nu, ta prasme, kas yra finalo ketvirto kalibras, man tada įdomu, nes nu, nei Virtusas, nei Milanas šiuo metu netrodo kaip finalo ketvirto kalibras. Nėra net aštuntukė šitų komandų, tai sunku pasakyti. Playoffų kalibro galbūt toks adekvatesnis įvertinimas. Playoffų lygio gynyba tikrai, 100%. Puolimas kaip kada. Aš vat, galvoju, kad tokiam žaidėjui kaip Isaiah Tayloras visai į naudą būtų vat, sužaisti LKL mačą pasiminučių. Šiandien su Šiauliais, manau, planarai. Tai vat, labai geras momentas, manau, tokiam vat, Taylorui pažaisti LKL 20 minučių, parinkti taškų, pajaus komandą. Ir tai tikrai geras laikas sužaisti tokias rungtynės, aš manau. Šią savaitę žais su Cervena Zvezda. Tu komentavai Cervena Zvezdas ir Monako rungtynės, taip. Aš žinginėdamas stebėjau tą dvikovą. Maikas Žimsas 16 taškų, ne, iki ilgosios pertraukos surinko, bet Monakas ant 18 pralaiminėjo, nes Servinas visada tiesiog viską pataikė. Taip atrodė, kiek žiūrėjau. Taip ir buvo. Manau, kad Polimės Vezdas užaidė geriausią sezono grajų ir grįžo Vildosą, kuris, nu... Bet jis nepridėjo tiek daug, ne? Kelis metimus jį pataikė, 9 taškai. Pasižiūrėk, jis įėjęs, ten per petį perdavimus nusimeta prie tritaškio linijos, eina į baudos aikštelį, ištampo gynybą ir žaidė dar su ribotom minutėm. Tai nu, labai daug nuėmė mano Nedovičiaus, daug duoda jisai sugrįžęs, čia nėra ką kalbėti, labai talentingas žaidėjas. Bet jo, Polimės užaidė nu, įspūdingai. Nebus taip, kad pataikys ten 15-16 tritaškių, nes jau visi pataikė. Lazarevičius, Lazičius, Petruševas, Trajaka, Smeigė, Markovičius, kuris tikrai yra point guardas garsėjantis to, kad prieš jį visi per apačią jis ir leisėmės, bet ir jis viską pataikė. Nu, tiesiog toks vakaras, o Monakas be Maiko Džeimso nieko iš vis neturėjo. Jie gal buvo nuvargę nuo pirmų rungtynių su Oli, nežinau, pas juos dabar trumpa rotacija yra ten traumų, problemų. Tai nusipirko, gerą žvėjo visai. Dar oficialiai nenusipirko. Tik oficialiai pranešė šiandien, ne? Šiandien jau oficialiai pranešė. Čia Monekė, jo. Nu, reikalingas jiems papildymas, aš manau, bet jos Zvezda, nu, irgi kovinga komanda. Turi panašumų su Žalgiriu tuo aspektu, kad visi kovotojai. Fiziški eina lupti, skautis, ten vat, Žalgiris turi būti Kevičių, jo turi tą Lazarevičių, kur užmeta ant Vezenkovo ir jis ten 30 minučių po odą Vezenkovui gyvena. Bet turi ir talento, Vildosas su Nedovičiu vis tiek yra toks aštrus gynėjų tandemas, sakyčiau. Mes matėm Belgradę tas rungtynės. Tai Žalgiris ten Vendėje Vildosa realiai ir žudė Žalgirį. Šiaip pasvarosios karštos atkarpos. Ryškiausia figūra Petruševas yra. Dominuoja tikrai. Per pasarąsias 6 rungtynės po 20 taškų, 7 reboundus ir 24 naudingumo balus kreizį skaičiai. Žalgiris siūlė šitą žaidėją, buvau minėjęs anksčiau. Žalgiris galėjo bet tai biručio backupų jį pasiderinti. Nebuvo brangus po etapo Anadolu Efes komandai. Turi kokį įspūdį apie tai, ką čia žaidžias ir vienas Zvezda. Labai panašiai Žalgirio komanda. Viena gal panašiausia Eurolygoj. Tai... Manau, reikia tikėtis gynybinių varžybų, klampių varžybų. Žalgiris, tai nu, žai savo stiliumi, jie irgi taip jie turi ten tokių gynėjų, sakykime, su Vildoza, kas gali labiau daugiau kurti kitiems, bet matė man, kiek tas varžybos Serbijai buvo. Nu, Žalgiris jas kontroliavo, buvo beveik laimėję ir Kazys taip nu, gerai prieš varžybos pasakė, kad prieš sisteminės komandas net jiems lengviau yra žaisti.
tokias, tai manau, Žalgiris turi pranašumą nežais namie, manau, bus labai karštos varžybos ir tikrai jas gali laimėti. Nu, ir ta komanda ant geros bangos, ir Žalgiris ant geros bangos, ir tikėkime, kad dabar Žalgiris nekris į jokią duobę, kaip ten mobilizavosi po Evanso netekties. Tai reikia lygiai taip pat žaisti su visa ta energija ir nematau, kad Zvezda yra pranašesnė už Žalgirį. Ne, toks 50-50 game, kur namai labai daug lemia. Namai, tikiuosi, Žalgirį. Bus labai atšiauri atmosfera. Matė tą akciją organizuoja Green White Boys, ja, kad susineštų visi, kas gali, ne tik tai žalius marškinėlius, Žalgirio vėliavas, bet ir Ukrainos. O kai susinešiu Ukrainos vėliavas, tai tokia penktadienio vakarą gali būti siūra riba iki to, kad NATO vėliavas kils ir tenai ant trijų raidžių tą Serbiją siūs ir vėl viskas iš naujo, kas buvo prieš metus laiko. Bet namų komandai karšta ir ašiūrė atmosfera gali labai stipriai pagelbėti. Nu, matysim, Zvezda yra įpratus prie savo atmosferos namų rungtynėse, kur varžovai net laiko dažnai, dabar jiem reikės Kaune. Gal ten kažkas ir mojuos į nosį NATO vėliavomis, tai gali ir išbalansuot kokį Mitrovičių baudos metantį. Bet šiaip aš galvoju, kad Žalgiris turi labai gerą žaidėją pristabdyti Petruševą, tai Rolandas Šmitas nebejotinai gali tą padaryti, gali duoti to fiziškumo. Petruševas, kaip prieš Monako žaidė, man momentais atrodė, kad Monako patys nu, per lengvai jam viską atiduoda, per daug jam leidžia ten dominuot. A, tai ir Heisas yra, nepamirškim. Ir Heisas yra, bet man atrodo kažkaip, kadangi Zvezda daug stumia Petruševą į ketvirtą poziciją, su Šmitu gal jis daugiau tų dvikovų turės. Galbūt, nes jie... Šmitas puikiai gali ištraukti iš pakrepšio irgi. Jo. Tas bus įdomu. Mitrovičius yra pas juos underrated žaidėjas. Pasigien, bet... Ir tas, ir tas. Žalgiris su Svačiol gynyba dominuoja pakol kas. Na, apie Mitrovičių niekas nekalba, jis ketvirtas pagal naudumą, man atrodo, ar trečias. Net. Pasižiūrėtum, tarkim, Petruševo taškus su Monako. Didelis procentas tų taškų yra iš to, kad Mitrovičių žaidžia šortrolą, gauna kamuolį ir Petruševui kertant jam atiduoda tiesiog saldainius, kad jam iš eigos belieka tik užsibaigdėjimų arba liepų. Tai Luka Mitrovičius yra jam tapęs nu, žiauriai svarbių žaidėjų, kuris daug atrakina, nors jis nėra kažkoks talentas, žaidžia pick and rollus tiesiog kiekvieną ataką ir viskas. Nu, čia, bet čia irgi Duško Ivanovičius, mes kalba apie Kazį, kuris nu, visiems Žalgirio žaidėjams padėjo pasikelt savo lygį, žaist kartais net virš savo galimybių. Tai vat ir Duško Ivanovičius atėjo į komandą ir visi tapo geresniais, nei buvo sezono pradžioj. Ar tu Petruševą paimsi, ar Mitrovičių, Nedovičių... Dobričių, visi turi geresnius rodiklius, nei turėjo prieš trenerių ateiną. Jo, tai dabar yra per tą laikotarpį, kai Duško yra, tai 9 pergalės, 3 pralaimėjimai ir 4 pagal gerumą gynybą viso Eurolygoj. Trajakas vienas blogiausių, tai čia išimtis buvo. Man, nu, aš sakau, dėl to ir yra, kad ten visi tie kirvukai susimetė, prieš kurios komandos rizikuoja, bet jie viską susimetė. 54 taškai buvo iki ilgosios pertraukos, ja. Fantastiškai. Ja. Ir Duško paklausė, televizijos interviu, sako, ar čia buvo geriausios Zvezdos rungtynės kol kas šį sezoną. Jis sako, pagal skaičius turbūt tai patrodys, bet pagal mūsų žaidimo principus tai ne. Jis dar ant Petruševo užstumė kažką, kad blogai. Jo, kad blogas rungtynės. Gynyboj blogai buvo. 28 ten, neskaitė gynybos, ten nebuvo patenkintas turbūt, kad ir Jamesui ten leido į dešinę pastovę eit su kamuoliu. Mhm. Svarbiu atkarpą laukia Žalgirio, šį mėnesį užbaigs ir vienas Zvezda šią savaitę, kitą savaitę Atėnuose, o kitą mėnesį ta laukia išvyko į Stambulą prieš Anadolu Efes ir tada namie Partizanas ir Baskonija. Tai iš 5 rungtynių 4 tikrai įmanoma kovo dėl tų pergalių. Panathinaikosas nutraukė šiaip 6 pralaimėjimų atkarpą, žiūrėjau, tas rungtynės buvo absoliutus bardakas. Sunku suprasti, ką žaidžia Panathinaikosas. Dvieno Bacono isolationas yra vienintelis dalykas, atrodo, paėrėmė. Ja, bet Makabis išvykose irgi nieko labai nežaidžia. Nors Makabis yra namų komanda. Bonzi Kolsonas labai gerai atrodė. Spėkas įdengė, dengė irgi Dvienas Bacono 41 naudingumo balą pasidarė. Ne, jis daug atrodė, bet nu, matom. Lietuviai turi problemų Panathinaikos. Ir šiaip įdomu apie jas būtų dabar pakalbėti. Pirmo Gudaitis. Pradėti reikia nuo to, kad Radoničius buvo atleistas kaip treneris, bet sakė, kad nė vienas iš tų, kuriam siūlė perimt vairą, nesutiko, nenorėjo lysti tokią situaciją. Ir tada atėjo savininkas ir sakė, Radoničiai, imk biudžetą ir daryk pakeitimus, kokius nori. Nu, čia Panathinaikos bairiai. Sakė, kad vyksta klube daug tokių dalykų, kurių žmonės net nepatikėtų, kas ten dedasi, tiek rubiniai ir tiek pačioj organizacijai. Tai buvo pirmiausia su Gudaičiu. Gudaitis buvo absoliučiai nepatenkintas, kas per žaidimas, kas per vaidmuo ir kas ten vyksta, tai jis norėjo išeiti iš klubo, norėjo
bet sakė, 300 tūkstančių išpirka ir arba kas nors sumokės, arba tu lieki. Jis liko, jis yra pakankamai svarbus, be kapas, gal dabar daugiau minučių, graikiai ten 16 taškų per 14 minučių, jis dar turi vaidmenį, bet Grigonio situacija tai absoliučiai degantis, jis virto atpirkimo ožiu, jis yra absoliučiai sveikas, bet nelašė, vieną maršą visiškai praleido, prieš Makabį 4 minutės antram kelinį minutę, ketvirtam ir net negavo pačiupinėti kamuolio, iš esmės valgo jo minutės baconas ir užsidarė Eurolygos perimų langas. Tai situacija yra tokia, kad tenai jis tiesiog bus pavo tikriausiai iki sezono galo, bet jeigu treneris nesikyčia, o treneris nebeturi ant jo akies, tai gali būti, kad bus labai, labai liūdna antrą sezoną pabaiga Grigoniai. Jo, bet tokia komanda kaip Panathinaikosas, kuri pralaimi daug ir nėra stabili komanda, tai ta rolė vis tiek gali greitai pasikeisti. Tai jo, čia, nu, tas yra momentas. Niekad nežinai, čia nėra čempioniško krepšinio komanda, tai Grigoniui tai palinkėčiau dirbti ramiai, lauk savo šansų ir viską čia jau nieko nepadarysi. Teikiama. Su tokia situacija, su kokia susidūrė, reikia ją bandyti su rame tą šaltą galvą išnaudoti. O čia atpirkimo ožių turbūt jo, pastatė, kažko nepatiko, kažkas tas, nežinom tas pilnai situacijos, bet čia jau nieko nepakeis. Žinai, susiję, kad su nugaros problemom, ten buvo kivirčių, kaip spręsti nugaros problemas. Grigonis turi asmeninę patirtį ir jau žino, kas jam padėjo Maskvoje ir Žalgirį. Pavo norėjo savo tyrimus daryti, savo pasiūlymų turėjo, dėl to buvo kažkokių kivirčių. Jeigu ieško teigiamų dalykų, tai jis, jeigu tai visą tai tęsis, jis žais rinktinį vasarą. Jeigu būtų normalus sezono pavo, tikriausiai būtų ėmęs pertrauką, nes pastovės problemos su nugara jau verčia į tą daryti. Bet, žinai, jeigu nealoši, tau reikia ir vertę pasikelti, žaidybinio ritmo prieš kitą sezoną, tai akcijos žais rinktinėje tada tikrai paaugėtų. Bet ir komanda tokiam žmogui, kuriam reikalingas kamuolys, nu, labai neparanki. Jo. Ypač kai dar Bacon pridėjo ant viršaus. Čia viską iškraipė Bacon atvykimas. Pasme, ten yra Waltersas, Paris Lee, jie žais su kamuoliu. Baconas apskritai žais pusę atakų ISO, kur niekada nežiūri komandos draugus. O jį myli ir klubas ir fanai Baconą. Dar yra Derikas Williamsas, kuris irgi nu, šitoj komandoj pamėgo žaidimą su kamuoliu, sakykim taip. Ir tu tada esi Grigonis, turi įeiti kažkokiam penkete žaisdamas. Be kamulio kažką padaryti, nu Grigonis, kada būna naudingas, kai turi kamulį, Lietuvos rinktinė Europos čempionatais buvo realiai pagrindinis atako organizatorius. Jo. Viskas aplinkui jį sukasi. Ir šios... Ant jo box and one Skariolo darė. Taip, buvo. Na. Nu, tai okay, visi su kamuliais ten yra Ponitka. Jo, dar Ponitkos nepaminėjau. Jo, bet Ponitka geriau loši be kamulio. Jo, bet Ponitka yra tas žaidėjas, kuris tau gali gint be kamulio loš, dar žinai, Lenkijos rinktiniais jis sakė, taip žaidė, bet jis toks ten, jis paiš ir tą, po kol kas trenerio akysė turbūt tą vietą uždaro. Dėl to jis ir žaidžia. Jo. Georgijos Lazakis nelašė, panaujotis kažkiek žaidžia, bet sakė, kad naujokas galimai bus Šabazas Napie, jie ten jį labai kalbina, bet tokiu atveju kažką tikrai reikia katint. Andrew Andrewsas yra pirmoji opcija, nukirpimui Grigonis yra antroji, galbūt ir Paris Lee galėtų būti tas, kurį išmės šiaip neparganizuojama komanda. Nežinau, man tai yra apgailėtina, kad su tokiais resursais čia šiemet nusprendė daugiau investuoti pinigų, tokį šūdą pasidaryti, ką jie daro. Mes sakome, kad jie atsigauna, kai Žalgirį įvykė ir buvo 3 pergalės išėlės, bet tada 6 pralaimėjimai. Tai ten pasirodo, ašgi kaltas buvau, kad jie užsivedė ir laimėjo. Nebarašo nieko tokio? Ne, nebarašo, tyla. Bet ten jie labai greit užsidega, ne? Jie ir Urbana buvo nemėgę dėl kažkokių pasisakymų. Ne, nu, bet tai jokinga, nu, tai objektyviai įvertinė jų komandą, kad nu, nėra gerai. Tada vienas rungtynės laimė, užsihypina, eina atakuoti socialinius tinklus, nu, jokinga. Okay. Aivarai, šokime į reklaminę pertraukėlę. Cybet, lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki sugrįžę, laida Pikenrolas. Ryti Eurolygos komentatorius, ką gero, pakomentavai praėjusią savaitę Eurolygai. Žalgirio abu maršai, Monako su Cervena Zvezda, kas dar? Barsas su Asveliu. Tokios keistos rungtynės. Ką trumpai gali apie jas papasakot? Jakubaičio naudingiausias sezono mačas. Jo, nu, tai žinai, nėra Satoranskio, tas jau padidina minutės. Laprovitola nuo pat pradžių atrodė nesusikoncentravęs ir greitai buvo pasodintas, tada Rokas įėjo. Bet jį žaidėjus galite Lapro, ne? Jo, bet Laprovitola labai blogai pradėjo rungtynės. Ten buvo epizodas, kur Jacksonas Cartwrightas 1,73 m offensive reboundą pasiėmė pro Laprovitola. Va tai praėjo, ore pasigavo kamuolį, pelnė taškus. Lapro atsisėdo, Roką žaidė gal 10 minučių be keitimo išėlės, gal 12 net. Ir gerai žaidė. Bet keistos rungtynės, nes Asvelis be dekolo atrodo, nu, Barsa turi pasimti
užtikrinta pergalė, bet ketvirtam kėlinį likus 4 minutėm buvo minus 4 taškai. Kažkokia neparanki komanda. Ir reikėjo Higginso aukščiausio lygio rungtynių uždarimo, kuris 8 taškus iš eilės pelnė 2 midrange'ai, 4 baudas iš 4 ir Miro antroji pusė, aišku, rinko taškus, bet Barsa kentėjo tiesiog nuo Jusufa Falo. Esveris liko be dekolo, be savo kūrėjo. Panaši situacija, kaip Žalgiris Bevanso liko prieš Fenerį, pradėjo šert birutį, tai Esveris viską per jūsų fafalą pradėjo daryti. Jisai surinko gal 31 naudingumo. Ir nu, kažkaip vat, yra su ta Barsa, kad ir koks būtų varžovas, vis tiek pergalės labiau būna iškenčiamos, nei kad išžaidžiamos. Tai taip gavos, jo, tokios keistos rungtynės. Tai man atrodo, kad jie laimėjo pirmą kartą po 3 pralaimėjimų išėlės Esvelį. Pernai abu kartus prapylė ir šiandien pirmą mačą pralaimėjo. Jo, pirmas buvo su dekolo tuo gimineriu. Ir aš žiūrėjau su Anadolu kažkiek tas rungtynės, tai jie ten kentėjo, kas Atranskė nėra labiausiai, tas atrodo dabar kerta jiems. Į Lapra vėl buvo pagrindinis žaidėjų, vėl sunkiai labai sekėsi užpul, 9 taškai per pirmą kėlinį, 29 po 2 kėlinukų. Bet kentėjo ir nuo to, kad Efesas, kai atvažiuoja į Barceloną, motivacijos jiems netrūksta. Jie pradeda žaisti, o dabar jau ir Larkinas grįžęs, jie turi pilną sudėtį, pridėjo Singletoną. Larkinas 5 trajakai prieš Barsą. Tai matai, nu, čia Efesas yra tokia komanda. Nuvažiuoja į Valenciją, Valencija be Chriso Jones'o, be Gerardo Harperio, bet Efesas nemotivuotas. Minus 10. Tada atvažiuoja į Barceloną, visi užsivedė, Atamanas 3 pirštus pasiruošęs kelt, motivacijos niekam netrūksta su Barsa žaisti ir sužaidžia. Ir tikrai kontroliavo rungtynės, kad ir Barsa ten comebacką darė, bet nepadarė iki galo. Matėlį. Įdomu tai, kad be Mirotičiaus ketvirtą kėlinį nusprendė žaisti, nes gražino rungtynės Da Silva. Čia prieš Anadolo? Jo, prieš Efesą. Tai Da Silva 2 trajakus iš tai tai 14-0. Ir gavo nusipelnę, sakykim, taip žaisti ketvirtą kėlinį. Jo, nematei? Kumštukų Ergino Tamano. Tripita rodė. Kad bus trečias išėlės. Tripita rodė. Nu, bet Atamana žodį pakol kas reikia priimti. Reikia gerbti. Reikia gerbti. Ką pasako, tą padaro. Kumštukų nebuvo iškėlęs Žibėnas Salonikose. Labai permainingas ir itin žemo lygio rungtynės. Šiaip tai labai permainingas ir. Ta prasme, vieną kėlinį laimė 14 rytas, antrą 14 ten laimė Paokas, trečiam kėlinį 14 Fosteris duoda ir vėl laimė 10, ketvirtam kėlinį visiškai sustojo ir laimė Paokas. Nu, šiaip labai bjauriai ir labai prastai atrodė tas mačas. Žėlinas Rail įmetė dagerį lemiamą. Žiūrėjai kiek nors tą mačą? Žiūrėjau tą mačą, bet realiai išjungiau, kai jau laiminėjo ir tikrai galvojau, kad užsidarys tą mačą. Net Varadis iššovė, ten gal 10 taškų per ketvirtą kėlinį. Jo, bet kai matai, kas nu, žaidė prieš žmogų, kuris žaidė NKL'e ir kitą ten Frankę ir ta komanda ten realiai nieko nežaidžia. Bet ir rytas nieko nepasižymėjo, po to šią pergalės namie, ką čia laimėjo. Bet jeigu įmeta Fosteris 3-1 ir tu vis tiek pralaimė, tai... Nu, taip, bet irgi lygiai toks pat žaidimas buvo, viskas jau individualumo paremta ir ta jokio žaidimo kontroliavimo. Tai esmė turbūt, kai turi ten plus 10 ar kiek likus 4 minutėm, turi užsidaryti varžybas normaliai. Ir, nu, tikrai galvojau, kad nebus problemų jiem tą padaryti, nes toj kitoj pusėj nėra kažkas ten. Tai įdomu dabar, kai jie grįžė į Vilnių, ką čia spaudimas labiau slėgs. Tu tai, nežinau, neturėtų iš viso slėgti. Tai jie žais tą savo nesąmonę ir tiek, įkris arba neįkris. Jo, bet ir rytas žaidžia panašiai tą savo nesąmonę. Rytas bando visus imti ant šviežumo, treniruojasi mažai, tai tas daug maž ir matosi pas juos žaidime. Tas kažkur paėjo. Bet Fosterio 31 neužteko. Realiai. Reikės 3-5, bet matėm tas vengras iššovė biškį kažką, bet irgi ten po to visi herojais norėjo būti ir uždaryti varžybas ir šaudyti tritaškus ant greitą. Tai... Atiduotos rungtynės, čia turbūt kitaip nepasakysi. Atiduotos rungtynės, bet ryto laukia labai įdomi savaitę. Abi varžybas reikia laimėti būtinai ir daug ant sezono tas yra... Nu, viena sezono dalis ant to yra pastatyta, nežinau, kokie ryto tikslai ir ką jie nori padaryti, ar ten labai rūpi. Kažkas, ar jie, kad neišėjus čempionų lygoj, matėm, praeitis metais neišėjo, bet viskas ant LKL atsistojo, KMT irgi turbūt. Nu, KMT gal, nežinau, kas svarbiau. Jei, pavyzdžiui, gerai, dabar sakom, neišeina čempionų lygoj, bet išeina KMT. Žibėna saugus?
Aš manau, kad jisai saugus bus, jeigu prapils abu turnyrus šituos, nes jie tiesiog ta, tai net neturi pinigų kažką keisti. Tai gali būti, bet turėti kandidatą, nežinau, turbūt apsižiūrėjo kažką, vis tiek kažkokios diskusijos vyksta ir taip. Asistentus kelti, žinai, būna klasika, deda. Tu žibėna taip ir pakėlė. Nu. Be, nu, čia turbūt tą atsakymą, aišku, pamatysim po šitos savaitės, jei blogiausias scenarijus išsipildys. Bet tai ką tu suflero, jeigu rinktis iš tų dviejų, kurį... Ne, tai aš sakau, kas, kad... įdomu, kas yra svarbiau. O tavo akim, kas yra svarbiau? Čempionų lygų pergalė garantuoja dar 6 mačius, ne kitam grupė. Ja. Ne, tai faktas, kad turbūt čempionų lyga yra svarbiau. Tam kažką, nu, negali ten pralošti, kai komandai ir iš ten, iš kitos pusės tau Kėdainiam irgi negali. Kėdainius dar reikia 9 taškais apuoti. Na, bet tas KMT, tai KMT, nu, jis ten vis tiek gal labiau pasimiršė, jei žaisi toliau čempionų lygoje ir dar kažką nuveiks ten, ir nu, ta žaidimas pagerės, ar dar nusipirksi vieną žaidėją. Tai nežinau, čia tas toks... Turbūt čempionų lygą aš rinkčiausi. Na, aš irgi čempionų lygą. Aš prognozavau, kad serija grįš į Vilnių, bet pagal tai, kaip Salonikose klostėsi rungtynės, neturėjo jau grįžti į Vilnių. Ir pirmas laimėjo 23 taškų. Patys savo susikūrė šitą situaciją, aš manau, kad jie laimės rytoj prieš Paoką, nes nu, aš iš to Paoko nematau pas juos kažkokio potencialo, kad jie gali sužaisti geras 40 minučių. O rytas namie, nu vis tiek, jie namuose prie palaikymo truputį kitaip atrodo. Paokas yra absoliučiai šulina komanda. Visiškai, sutinku absoliučiai 100%. Jau kelia būtų 5-6 atrodo. Šiaip net sakyčiau, gana gėdinga būtų nelaimėti šitos serijos. Gal net nevėžiui pralaimėti, mažiau atrodytų gėdinga. Kas įdomu, kad tokiose varžybose yra dar... Papildomų prieskonim yra priešpriešas atsiradus, kaip ryto fanai sakė, kad europiniai scenai tokios priešpriešos niekada nėra buvę. Jie ten šešiesi nuvyko į Salonikus pažiūrėti krepšinio rungtynių, išsitraukė vėliavas, apsauga sakė paslėpti vėliavas dėl pačių saugumo, jie skandavo, išsitraukė, mačiau nuotraukas, kur Gudelis šalia yra su Ultram ir išvežė į areštinę. Gudelio gal neišvežė, bet tos šešius išvežė ir dabar jie nusiteikė gražinti tą. O graikų irgi atskrenda? Ir atskrenda graikų. Ja. Aš nežinau, ar buvo čempionų lygos sirgalių. Kur jie tilps ten visi tam džipe? Nu tenai, kur ir Jonavos sirgalių sukišo ten tos 10. Šiaip tai Salonikai toks miestas rytui gerų asociacijų kelintis. Nežinau, jie laimėjo titulą, ne? Ne, ne tenai laimėjo titulą, bet 2005 žygyje linkulė buvo jie ir Ari, ir Paoka pasiguldė. Tai vat. Tai liekant dar prie ryto tos temos, šiaip labai matosi skirtumas ryto žaidimo, jie laimi ir pralaimi, kai sužaidžia arba nesužaidžia Alvaras Fridriksonas. Kai Alvaras Fridriksonas pergalingose rungtynėse turi visiškai kardinalią statistiką negu nesėkmėse. Dabar vėl mes matom, kad pataikė vieną metimą 8, 5 taškai, 6 asistų ir 4 klaidos, nebuvo Alvaro gero ir yra pralaimėjimas. Tai prognozė šiai savaitį rytui, kad ką tu galvoji, laimės prieš Paoką ir išsigelbės prieš Kėdainius? Turėtų laimės prieš Paoką, pažiūrėsim, kas bus su Kėdainiais. Kėdainiai neparanki komanda, kaip pasvelis Barcelona. Kėdainiai iš vis neturi ką prarasti. Jei jau pasiekė, tai įdomu, kokie atvažios, ar jie patys išsigęs, ne, ar kaip tik jos tas spaudimas jų neturi ką prarasti, kokios skirtumas, nieks nesitikė, kad jie išeis. Ir 8 taškų skirtumas toks? Treikį. Ne, treikį, bet gali būti ir minus 20. Nu, kai tie tokie yra. Aš tik turiu omeny, kad žinai, jeigu rytas ten turi persvarą 12-14 taškų švieslintėje, tai nu, realybė tai yra 4-6, žinai, ir vis tiek tas žaidimas toks. Jo, sudėtinga žaisti. Tas tikrai sudėtinga. Ne, aš gal vis tiek prognozuočiau, kad Paoka tai nupūs, o su Nevėžiu manau, kad nervus patampys, bet turėtų kažkokį ten plus 15 įvykdyti tą tikslą, nes nu, vis tiek nepadoru būtų, aš sakyčiau, iškrist prieš Nevėžį ketvirtfinalyje. Yra anksčiau rytas iš KMT iškritęs, tarkim, prieš Uteną. Bet, nu, Utena tada buvo visai stipri komanda, kur namie gerai žaisdavo. Bet tada rytas pasikeitė, Kurtis atėjo. Taip. Ir tas, taip. Ir Loganas nebenorėjo žaisti. Jo, ten buvo daug visų dalykų. Jo, tai ten buvo. O dabar aš, nu, nepateisinčiau pralaimėjimo Nevėžiui. Bet kaip kiekingai tau beskambėtų, Nevėžis labai neparankus šiaip. Nu, tai aš ir sakau, nu, tai kaip pasvelis Barcelonai. Aš tai ne tik šį sezoną, ten anksčiau pernai nubaudė rytą irgi.
Jie šį sezoną prapylė du kartus ir vieną kartą išsigelbėjo paskutinę ten sekundę, kur Jervis Williams. Ne, nu, tai žiūrėk, viskas labai yra paprasta. Tai Jonui Mačiuliui rytas, tai turbūt yra kaip Buliui Matadoro raudonas kraistė. tai greičiausiai... Tam to žaidėjai saupiniai turbūt. Prieš, sako, jūs galit parapis gargždavim, bet prieš rytą jūs turit padaryti viską. Jūsų gyvenimai priklauso nuo rungtynių prieš rytą. Jo, tai pirmas... Mačiulis taip paidavo žais prieš rytą, kai Žalgiriui atstovavo. Taip, taip, taip. Aš tokį jį atsimenu. Jam Vilnius tai yra, nu, priešas. Gal norit Joną pasikviesti į podcastą, kai manęs nebus pirmadienį? Tai jeigu laimės, tai galim pasikviesti. Jeigu pralaimės, irgi jeigu pralaimės, gali baigtis to, kad baudų LKL atžrašys už teisėjom ten kritiką Kalbant viešą. Apie baudas, kaip tau cirkelis tarp garžduose, tarp Prienų ir garždų? Aš nežinau, ką pasakyti, prasme. Man atrodo, kad iš NKL persikėlusios komandos nepilnai supranta, kad turi pasikeisti truputėlį LKL, kitokie dalykai yra. Jau ten savininkas sėdi už varžovų atsarginių solelio ir pastovi pizdavoja, varžovų treneriai yra nu, keista. Ne, kitokie reikalavimai turėtų būti keliami oficialiam asmeniam klubo, ne kaip sirgaliui. Tai jis gavo 150 eurų baudelę už tai Prienai, už klubo savininko cirką Facebook'e ir už trenerio kivirčius gavo štuką 500 eurų. Sakė, tik čia pas mane žasinė, girdėjai. Tai aš nežinau, bet aš Kiltinavičius vietoj esu treneris ir jeigu man visas rungtynės kažkoks funkcionierius šeria, drebia, purvus pastoviai, tai aš irgi turbūt kažkurio metu pratrūkčiau. Aš tą suprantu, bet jis atvedo kursus kaip apie savitvardą ir kaip... Nu tai gerai, tai čia žmogaus reikalas, bet tai gali vest, ką nori, bet visi žmonės turi kažkokią ribą. Kursai yra viena, visi pakalbėt gali, bet matėm praktikoje, tie kursai nesuveikia. Tiek tas Harry Krishnas, nu. Tai aš irgi dabar va čia sėdžiu ramus, bet žaistumėm su tavim 2K per PlayStation'ą kažką man... Išsisintinėtumėm? An manęs pastumtum, tai piščiau už pultelį tiesiog. Nu, nėra tai buvę dar. Nu, bet atsimeni FIFA, kai loždom iki kokių daidom, kad paskutį valandas nesikalbam. yra buvęs, yra tai, buvęs. Tai, žinai, nu, kiekvienas žmogus turi kažkur savo triggerius tos, kur jeigu paspaudi, jisai gali pratrūkti. Ir šiaip, nu, emocija yra toks dalykas, kurio nereikia laikyti viduje ir čia tau ir psichologas pasakys, jeigu tu jauti pykti, tai tu turi kažkaip tą pykti parodyt. Jeigu ašaras kaupiasi, tai verk. Nu, tai nebūtinai kiek smažodžiais ar kažko, bet jeigu kažkoks tai mužikas, atsiprašant, tau 40 minučių duoda šūdo į ausį, tai ar tu negali už save pastovėti, man tai čia viskas normalu. O ten dėl to elgesio... O dėl paskutinio metimo? Visiems turbūt atrodė pražanga prieš metiką, ar ne? Bet LKL'as išplatino savo tą pranešimą, kur rodo, sako, kad vat, matot kojas išmetęs į priekį, bet man tai atrodo, kad vis tiek nukerta žmogų kaip ir metant. Bet jis pirma užblokuoja metimą, bet dar yra shooting motion, jisai nuskina dar ore. Nu toks sunkus sprendimas, bet nu gal reik pasitikėti, jeigu jie išanalizavo ir pateikė tokią versiją, tai gal taip ir turi būti. Kaip tu matėt tą epizodą, tą paskutinį trajaką? Nemačiau. Nepykit. Ne, tai ką čia Gargždai. Ką čia pyks su Prienais. Ir Prienai. Susilaikiau nuo tų varžybų. Sunkiai, labai stipriai svarščiau, ką daryt. Pasirinkt. Alternatyvų. Nedaug buvo, bet ne? Bet NKL'o nežiūrėsiu. Jo, šiaip teisingai sakai, NKL'o nežiūrėsiu. Ir tu, kai žinai, kad pateko į LKL'ą, tai dar savaime netampa LKL'o lygio organizacija būtent. Klubų ir taip toliau. Tas ir yra, kai priimė per daug tų komandų. Mm. Tai nesugeba varžybų, ten kiek dvi laimėjo, man atrodo, ne? Tai dabar Gargždai dvi... Ne, dabar trečia gal pergalė buvo, jeigu šitą laimėjo. Ne, dvi. Ačiū antrą. 2-14. Labas gas. Polis. O tie nulis, nu. Nu, tai labas gas per visus viso metus. Viso gero gas. Kaip labas gas buvo, taip ir viso gero fantastika. Gas. Fantastika, tas tikrai darėda daug LKL grožio. Produktas. Produktas išplėtėm dar komandų, dar tegul pažvėjoja. Nu, bet kitai vertus antras gal įsimintiniausias momentas šį sezoną LKL įrašytas kaimo kivirčius. Nu, jo, bet... Po Fosterio, po Majai. Gerai, bet dar aš noriu lygoj tokias nesąmonės visų pirma. Ir ar čia gerai galim sutikti su tuo, kad bet koks dėmesys yra geras dėmesys, bet, nu, čia... Jas pienas šito nerodė, žibėna rodė prieš čia. Nemanau, kad čia kažkas... Nenuėjo iki jas pieną. Manau, visi padiskutavo čia kažkur podcastuose ir viską, bet tai, kas ten realiai žiūrėjo tas varžybas? Norėčiau pažiūrėti, kiek žmonių žiūrėjo tas varžybas. O, jau pasižiūrėjau. Aš tik tai tą epizodą ir pamačiau, bet jau po to, kai visas, kaip sakyt, burbulas LKL'o
pradėjo diskutuoti apie tai. Apie tą žiūrimumą, tai aš nesuprantu, kaip ta statistika skaičiuojama, nes pasiklausius LKL, ten po keli šimtus štukų žiūri, va, net ir tokį kaimą. Milijonai derbį. Ten žiūri. Milijonai. Unikalių vartotojų. Gal jie turi sukūrę irgi savo, žinai, botų fermą, kur fake accountai prisijungia, žiūri komentarus, rašo. Neįsivaizduoju. Tie patys, kur follower na Vulfsas, tos tikvas, žiūri LKL rungtynės, greičiausiai. Ne, šiaip, o mes nekalbėsim apie Šiaurės Europos krepšinio lygą. Ne, bet sveikinimai vilkams su pergalėm. Iššovė filipinietis. Filipinietis, jo puikiai, Tayloras pirmose rungtynėse žaidė, bet Valmerą tenai pusiau mėgėjo komandą. Šiaip įdomu, buvo Wolves su Juventus ir, žinau, Linai, tu žiūrėjai, viskas nuėjo iki to, kad reikėjo Donaldo kairį apsauginį išvesti. Čia gal kabutės, nes apsauginis 5 metrus sekė iš paskos, kad išlidėtų, bet ilgai neišėjo Donaldas, užsidirbęs antrą techninę pražangą. Šiaip visai įdomus mačas buvo, man tai praskraidino tą sekmadienį. Juventus su tokia vaibo komandėlė, pirmai pusėje viskas puikiai jiems sekėsi, kamuolį dalinasi, pirmavo, antroje pusėje pasilyja Lukų trajakai, labai daug trajakų pataikė per antrą pusę, vien per trečią kėlinį 7, iš kurių gal 4 ar 5 beručiką įmetė. Ir nukilino grąjį tą atkartėlį. Tai labai sunku atsilaikytis, kai tau pataiko tiek tritiškai per kėlinį ir pas Vilkus gerai tas kamuolys išjudėjo. Utena turbūt turėjo žinot, ką reikia padaryti su Vilkais, kad nu, ko, bet tritiškai jam neleisti. O jie atvirkščiai. Ta turėjo atimti, bet tu, matom, Utenai trūksta irgi tų žaidėjų. Jam reikia susirast kažką dar, turbūt ieško tų legionierių. Bet grado 2, ne? Utenai? No. Utena, tai Reggie dabar... Lynch ir tą paėmė Brauną. Brauną mėnesį, bet čia jis gerai sužaidė vakar, tai gal uždirbs. Ta Brauną tą pasėmė, bet tokių pavargoje, kas ten jam buvo... Ir ten Nikoličius debiutavo, irgi kaip ir naujokas, nebuvo tai... įspūdį palikę šiaip. Bet tu paėmi tos pačius Vilkus, nesužaidėjo tų geriausių varžybų, bet ir jiems žiūrint, nu, okay, man tai vis tiek trūksta to fiziškumo dar pas juos, yra tų žaidėjų ne į temą. Jei tau Delija, ar koks ten tas... Invernicija? Krosanas. Galim krosanų vadinti. Bet jau krenta iš rotacijos, viskas Delija, 2 minutės, Invernicija 12. Ne, nu tai taip, nes jie negali pažaisti net prieš Utiną, tau negali to skirtumą duoti. Gerai, kad dar va, pasirašė Beručka, kuris daro skirtumą. Tai Beručka rytą nužudė, dabar vėl ir gerai tas žiūri į Adą ir Beručką. Matai, Adą dabar stumė labiau į žaidėją, nes Keiverą nebuvo tas du mačius. Tai dar, ne, Keiveras grįž, bet irgi trūksta man tokio, nu, prieš tas Utenas viską nukalsijas ir viską, aišku, Taylorą turi, bet to fiziškumo stipriai trūksta toj komandoje, bet, nu, Gal ir trūksta, jau kitą sezoną gal matysim tobulėsnę komandą. Kurtinaičio žaidimas, tai žinai, kad jie tau išmes daug tritaškių, ta komanda vidaus neturi, daug su kuo tu nėra kas užpaustuos labai, nebent tu ten Taylorą kiši ar kažką, kuris pranašesnis turbūt už ten 98% LKL žaidėjų. Tai tas ir ta žaidimas ir toks ir buvo, bet nu, ar tu gali tikėtis, kad tu visada tai pataikysi? Ne, turbūt taip nepataikysi, bet jie taip irgi turbūt per lengvai tikėjosi, kad tą prieš Utiną laimės. Dabar ant tos geros bangos ir taip toliau, tai ta pirma pusė tokia ir buvo. O antra, kai atsidarė, paėjo tritiškai ir viskas, nu, tai matė Utiną į tą... Kita vertus, Utiną nepaėjo tritiškai. Pasiuntė į tą knockdown'ą. Tragiškai Utiną pataikė pati. Čia net į lentelę žiūrint gavosi svarbios rungtynės, nes Juve šiaip gerą sezoną žaidžia. Aš tai galvoju, kad aš net norėjau pagirti Juve eidamas šitą podcast. Taip, bet dar pas Vilkus gynybą pagerėjo. Ta prasme, negali sakyti, kad pas jos gynybą matėm prieš tą patį rytą, kaip smaugė, išjungi ir Fosterį ir viską. Dabar jie irgi smaugė, Gicevičių ir turi tuos. Tai jų gynybą tikrai dėjo tą žingsnį į priekį. Fiziškesnė, tą agresyvesnė per visą aikštelį. O Utena, tai ką, tai man patinka legionas. Aš galvoju, kad jie bus ant ribos, kad patektų į ketvirtuką. Jie gali pakutenti ir Lietkabelį ir Vilkus. Tai tu matai kaip stiprią penktą komandą. Jo, tokia vaibelio komanda, jiem ten reikia užsikurti. Ne, man tai patinka, kad bolerių turi Donaldas Kairys savo krepšinį gali žaisti, kokį jis mėgsta. Skaudu, kad neteko Evanso, nes jis buvo labai geras jiems žaidėjas, bet išvyko į antrą Izraelio lygą iš LKL, ką daug ką irgi pasako, kokie pinigai yra Lietuvoje ir kokie Izraelio antroji lygoj. Hamiltonas irgi labai norėjo tepti slydės, buvau girdėjęs, kad jis net praleido treniruoti, kad galėtų iš čia vinioti, bet kontraktas įsigalioja ir liktais jis lieka, svarbus žaidėjas.
Linčas žaidė su Kuzminsku ir su Kalniečiu VTB lygui stipriojai prieš porą metų po 2,5 beig bloko VTB kalė. Bet dabar 8 mėnesius atvyko nežaidęs, tai vakar ten plaukė, matėsi, kad sunkiai net lygsvarą kartais išlaiko grįvinėje, tai dar reikia jam tą kondiciją įgauti. Bet man tai patinka, kaip jie komplektuojasi, jų biudžetas smarkiai žemesnis iš tų pagrindinių konkurentų. Jie... Tai jie šaunuoliai? Šaunuoliai. 8 pergalės iš eilės buvo, nors ir prieš silpnas komandas nebuvo stiprių, bet... arba traumą patyrė, ne traumą patyrė Evansą, neteko iškart mėnesį pasiėmė Brauną, kol susiras kažką kito. Viskas kaip ir tvarkoj. Bensoną paleido, pasiėmė Linčą, irgi patobulėjimas. Ir Nikoličius visai neblogas atrodo žaidėjas. Tai tiek žinių, nėra ką čia daugiau aptarti. Kitą savaitę manęs nebus, jūs išsiteksite manęs. Šviniosit. O dabar pick and roll klubui nemažai šitų klausimų atsiųsta, yra ir įdomių, ir mažiau įdomių. Tai šokam atsakinėti. Šokam. Dėkui, kad žiūrėt, buvo laida Pick and Rollas iki kitos savaitės. Iki. C-Bet, lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.